Mes tęsime laidą ir kaip ir žadėjau tarptautinėmis aktualijomis, kurių tikrai gausu, kalbame su Rytų Europos studijų centro direktoriumi Linu Kojala. Sveiki. Sveiki. Pone Kojala, pradėkime nuo Turkijos. Istorinis dalykas, šalis per savo tą demokratinę turbūt istoriją to nematė, antras prezidentų rinkimų turas reikalingas. Recepas Tayyipas Erdoganas surinko 49% balsų, jo artimiausias konkurentas Kemalis Kilicdaroglu 45. Įdomu tai, kad tarsi sociologinės apklausos, ir visi analitikai tarsi klydo. Ar galima teikti, kad taip, iš šono vertinant, kai kas neįvertino visgi Erdoano padarytą įtaką šalyje, net ir galbūt jo partijos įtaką, islamizacijos įtaką šaliai ir ne tik, ir užsienyje gyvenantiems turkams? Iš ties, manau, kad rezultatais Erdoganas yra pakankamai patenkintas, taip jis nelaimėjo pirmajame ture, prie ko buvo pripratęs, bet akivaizdu, kad buvo netoli to ir vis tik tai opozicijos lūkesčiai laimėti pirmajame ture arba bent jau pirmauti prieš antrąjį turą, jie nepasiteisino. Ir kaip jūs ir minėjote, ko gero Erdogano rezultatai net ir tuose regionuose, kur galbūt buvo galima tikėtis opozicijos sėkmės, pavyzdžiui, ten, kur buvo ryškiausias žemės drebėjimo efektas, kur yra labiausiai nukentėję šalies gyventojai, tarsi turėtų būti nepatenkinti valdžios reakcija, na tai nepasitvirtino. Ir prieš antrąjį turą, ko gero, Erdoganas atrodo kaip gana tvirtas favoritas laimėti. Būtent ir norėjau klausti, antrasis turas, gegužės 28-oji prognozės. Teigiama, kad Kilicdaroglu nelabai turi manevro laisvės. Trečioje vietoje likęs kandidatas sako, jį remtų, bet su sąlyga, kuri atrodo neįgyvendinama Kilicdaroglu. Išties, Erdogano liko vos keli procentiniai punktai, kad pasiektų pusės reikalingų balsų ribą. Tad antrajame turi atrodytų, kad jo kelias yra gerokai trumpesnis. Be to, parlamento rinkimai taip pat vyko ir ten Erdogano partija taip pat pasirodė labai sėkmingai, vėlgi sėkmingiau negu teigia prognozės. Tad tai irgi ko gero rodytų, kad vėjas pučia jam į būrės. Kai tuo tarpu opozicijos kandidatui per artimiausias dvi savaitės tikrai reikės surasti būdą pakeisti šią tendenciją ir tą padaryti nebus lengva, nes resursai atrodo pakankamai išsemti. Na, ko gero ir patys Turkijos gyventojai, matydami šiuos rezultatus, matys, kad vis tik tai Erdogano gebėjimas įsitvirtinti valdžioje ir išlaikyti ją, nepaisant įvairių politinių niuansų, jis išlieka labai tvirtai. Toks įdomus demokratinis sprendimas parlamento ir prezidento rinkimus rengti tuo pat metu. Jeigu taip įvyktų, kad vis dėlto Kilicdaroglu užsitarnautų tą pergalę, ar Turkijos prezidento galios yra pakankamos, kad galėtų valdyti su jo atveju opozicinę daugumą parlamente? Šiandien pakankamos. Erdoganas padarė Turkiją prezidentinę valstybę, nėra ir premjero figūros, viskas yra sutelta prezidento rankose, tad jam kaip politikui, kuris būtų šioje pozicijoje, ko gero užtektų galimybių keisti šalies politinę kryptį. Juo labiau, kad jis ir pats norėtų sugrąžinti ją parlamentarizmo kelią, bet tam prireiktų laiko ir be abejo, ko gero įsivaizduotume, kad tai skatintų naują rinkimų procesą po kelerių metų, apie ką Kilicdaroglu taip pat kalba. Tad panašu, jog šita situacija, kai prezidento galios yra suteltos vienose rankose, galėtų šiuo atveju būti naudinga opozicijai, bet aišku, laimėti rinkimus, kaip ir minėta, bus tikrai labai sunku. Pone Kojala, mums Turkija ypač rūpi kaip NATO partnerė ir jos užsienio politika, santykiai su Rusija, balansavimas su Rusija, bet ir santykiai su Ukraina. Ar manote, kad bet kuriuo atveju kažkas keistųsi, pavyzdžiui, santykiuose su Ukraina, kad ir kuris kandidatas laimėtų? Gero kalbėtis būtų lengviau būtent su opozicijos kandidatu daugeliu vakarų valstybių, nebūtinai Ukrainai, bet bent jau vakarų šalims tai tikrai. Na, jo labiau, kad jis įsisako, kad įtvirtintų parlamentarizmo, tai sąlygotų galbūt mažesnę politikos personalizaciją, nes dabar visa Turkijos politika yra grįsta Erdogano asmeniniais sprendimais ir politinė valia. Kilicdaroglu atveju taip nebūtų. Bet ar pozicija keistųsi esmingai Rusijos ir Ukrainos atžvilgiu, ko gero sunku tą matyti ir tą ko gero įrodo sociologinės apklausos. 80% iš esmės Turkijos gyventojų sako, kad jie nori, jog šalis laikytųsi neutralios laikysenos Rusijos agresijos atžvilgiu. Kitaip tariant, pasimtų tai, kas naudinga iš Rusijos, tai yra pirmiausia ekonominiai, energetiniai aspektai, taip pat be abejo turizmo srautai, 7 milijonai turistų turėtų atvykti iš Rusijos į Turkiją šiais metais, bet tuo pačiu be abejo išlaikyti principinę nuostatą remti Ukrainos teritorinį vientisumą ir netgi siųsti ginkluotę, ką Turkija ir prie Erdogano daro. O Kilicdaroglu pergalė galėtų keisti santykius su Rusija? Galbūt, nes mes matėme ir patį Kilicdaroglu sakantį, kad Rusija kišasi į Turkijos rinkimų procesą, kad jis tikrai neleis, jog tai vyktų ir imsis priemonių, kad tai nebepasikartotų ateityje. Bet vėlgi, tas ekonominis ryšys ko gero išliktų, kaip ir būtų sunku tikėtis, kad Turkija staiga imtų ir pradėtų įgyvendinti 100% tas sankcijas, kurias taiko vakarų valstybės, nes šiandien žinome, kad Turkija prie to neprisideda. Keliaukim prie kitos temos. Volodymyras Zelenskis šiuo metu dar vis vieši Jungtinėje karalystėje,
bet apskritai pastarosios dienos na, buvo toks turas po svarbes Europinės sostinės Italija, Vokietija, Prancūzija, šiandien Jungtinė karalystė, kai kur teigiama, kad na, kai kurie apsilankimai net ir netikėti. Sakote, kad tai nebuvo šiaip pasivažinėjimas su svarbiais partneriais, yra ir svarbių pranešimų po tų susitikimų. Tikrai labai daug svarbių pranešimų. Vokietijoje girdime apie didžiausią karinės paramos paketą. Ilgai žinome, Vokietija buvo ta šalis, kuri neskubėjo su karinė parama. Dabar kalba apie daugiau negu 2 milijardų paketą, kuris nebejotinai yra labai reikalingas Ukrainai, kuri vis dar ruošiasi kontratakai, bet ir bendrai įsivaizduoja, kad Rusijos grėsmė niekur nedings. Be to reikia skaityti ir bendrą pareiškimą, kurį išplatino Ukrainos ir Vokietijos, o vėliau Ukrainos ir Prancūzijos lyderiai. Ir tame pareiškime, iš esmės, pirmas punktas sako labai aiškiai. Rusija turi atitraukti savo pajėgas, nedelsint iš visos Ukrainos teritorijos, kuri yra pripažįstama pagal tarptautinės teisės principus, kitaip tariant, ir Krymas, ir visos okupuotas Donbasas. Ir tai yra labai reikšminga, nes mes vis girdime spekulacijas, kad galbūt vakarų šalis galėtų pradėti spausti Ukrainą derėtis vardan to, kad būtų pasiektas na, tam tikras taikos balansas arba bent jau sustabdyti karo veiksmai. Tai su tokiais pareiškimais Ukraina na, tarsi įtvirtina pozicijas, jog negali būti jokių teritorijų aukų vardan taikos, nes agresorius tikrai nesustos, jeigu kurį laiką ir bus pasiektos paliaubos. Savo komentare Facebook taip pat teigėte, kad po kontratakos, kuri na, dar teigiama, kad laukia, dar tik prasidės, nors prie Bachmuto jau matomi svarbus, turbūt proveržiai, vakarų partneriai dar labiau spaus Kyvą derėti, sėsti prie derybų stalo. Kodėl? Atsiras tam paskatų. Visų pirma, be abejo, kad daug tikimas iš kontratakos, tikimas į sėkmingų rezultatų, bet vargu ar daug kas vakarų sostinėse šiandien teiktų, jog pavyks išvaduoti visą šiandien okupuotą Ukrainos teritoriją, vėlgi įskaitant ir Krymą. Vadinasi, to 100% pergalės nebus. Antras veiksnys, ta karinė parama, kuri yra teikiama dabar į tą ir tai labai intensyviai daroma visus šiuos metus, daug beje intensyviau negu invazijos pradžioje, ji vis tiek turi ribas. Ir tos ribos yra todėl, kad Europos šalis daug metų neskyrė pakankamai lėšų gynybai ir tiesiog ištekliai tiek ginkluočių sistemų, tiek amunicijos, jie senka. Vadinasi, klausimas, ar vakarų šalių pagalba galės išlaikyti tokį patį tempą, net jeigu išliks politinė valia, nes tiesiog bus mažiau ką duoti. Vadinasi, bus noro ieškoti bent jau tam tikro politinio dialogo galimybių, bet be abejo, tik tai Ukrainai pačiai nusprendus, kad tam atėjo laikas, yra tinkamas formatas ir panašiai. Ar be to, ką minėjote, tai yra tankai, kurie užsitikrinti tą paramą iš Vokietijos. Matote dar labai konkrečių prie šitą kontrpuolimą sutartų dalykų, kažkokių pareiškimų, kurie iš tiesų padėtų Ukrainai artimiausių metų kovoje? Čia galime matyti tam tikro skepticizmo, kalbant apie Ukrainos greitą narystę NATO. Buvo ir apie tai be abejo diskutuojama ir Vokietijoje, buvo apie tai diskutuojama ir Prancūzijoje, bet kur kas mažiau yra konkrečių pažadų šią linkme, negu kad kalbant apie ginkluotę. Tai ginkluotė yra be galo svarbu, tai yra degantis klausimas, jo reikia šiandien, jo reikėjo vakar, jo reikės rytoj. Bet be abejo, artėjant viršūnių susitikimų Vilniuje, Ukraina norėtų matyti aiškesnių gairių, kaip būtų tiesiamas kelias Ukrainos narystei NATO link, net jeigu tas galutinis sprendimas dėl narystės ir vargu ar gali būti įmanomas pačiu artimiausiu metu, bet na, tarkime, Vokietijoje mes labai aiškiai matėme, kad yra kalbama abstrakčiai ir neskubama dalyti pažadų. Aš dėkoju Jums, Linas Kojala ir tarptautinės aktualijos ir politologo įžvalgos.